Kaip įterpti citatas ir automatiškai sudaryti literatūros sąrašą naudojant Reforms programą. Rašant darbą Microsoft Word'e galima automatiškai įterpti citatas tekste ir sudaryti literatūros sąrašą naudojant Reforms Citation Manager įskiepį. Jei jau turite Reforms programoje paskyrą ir joje esate įsikėlę šaltinių įrašų, tuomet tuos šaltinius jau galėsite cituoti Word'e. Atsidarykite Microsoft Word programą, pasirinkite skiltį Pagrindinis, Home, Papildiniai, Add-ins, Daugiau papildinių, More Add-ins ir paieškos laukelyje Search įrašykite Reforms. Tuomet suraskite Reforms Citation Manager papildinį ir paspauskite Įtraukti. Kartais papildinius galite rasti ir kitose skiltyse, pavyzdžiui, Įterpimas, Insert. Tai priklauso nuo to, kokią Wordo versiją naudojate. Įtraukus įskiepį, viršuje parinkčių juostoje atsiras RCM skiltis. Paspauskite ją. Tuomet dešinėje pusėje atsidarys Reforms Citation Manager programos langelis. Pirmą kartą reikės prisijungti prie šio įskiepio su tais pačiais prisijungimo duomenimis, su kuriais susikūrėte paskyrą Reforms programoje. Prisijungus matysite analogišką vaizdą, kaip ir savo Reforms programos paskyroje. Matysite visus susikurtus katalogus ir įkeltų šaltinių įrašus. Galite nusistatyti, kokiu citavimo stiliumi rašysite darbą. Primename, kad universitete rašto ir baigiamiesiems darbams naudojami du citavimo stiliai. APA7, kuris taikomas socialinių ir humanitarinių mokslų darbams, ir ISO 690-2021, kuris skirtas fizinių, technologijos ir biomedicinos mokslų sričių darbams. Kai reikia pacituoti kažkurį šaltinį, pasirinkite tą šaltinį ir paspauskite Cite ikonėlę. Matysite, kad jums automatiškai įterpia šaltinio citatą. Jei reikia cituoti kelis šaltinius, pasirinkite juos ir paspauskite Insert Citation. Jei reikia citatoje nurodyti puslapius, tuomet paspauskite Edit. Ir jei rašote darbą APA7 citavimo stiliumi, puslapius nurodykite Page Value laukelyje. O jei rašote darbą ISO stiliumi, puslapius nurodykite Suffix laukelyje. Nerašykite puslapių tiesiog pačioje citatoje, nes jei atnaujinsite citatas ar citavimo stilių, viskas, ką būsite įrašę tiesiog tekste citatoje, išnyks. Todėl, jei reikia koreguoti citatas, tai darykite per citatų redagavimo parengtį. Norėdami išeiti iš citatos, kad galėtumėte toliau rašyti tekstą, tiesiog klaviatūroje paspauskite rodiklį į dešinę. Jei vis tik paaiškėjo, kad darbą reikėjo rašyti ne pagal ISO, o pagal APA citavimo stilių, tuomet pasirinkite šį stilių ir darbe automatiškai atsinaujins tiek citatos tekste, tiek literatūros sąrašas pagal pasirinkto citavimo stiliaus reikalavimus. Kai baigėte rašyti darbą ir norite įterpti naudotų šaltinių literatūros sąrašą, paspauskite 3 brūkšnelius viršuje ir nusistatykite Bibliography On. Programa automatiškai suformuluos literatūros sąrašą pagal naudotą citavimo stilių. Jei reikia pakoreguoti kažkurio šaltinio bibliografinį aprašą, tai darykite pačioje Reforms programoje, o ne Word'e, nes atnaujinus medžiagą visi redagavimai dings. Jei vis tik prisireikia kažką greitai paredaguoti Word'e, tuomet redaguokite pačioje darbo rašymo pabaigoje, galutinį darbą, kuomet daugiau jokių automatinių naujinimų nebedarysite.